Labas, norim jums parodyti, kaip susikurti pačiam savo rankom lesiklėlę tokią, kad ji patiktų ne tik iš tokios estetinės pusės, bet dar svarbiau, kad patiktų paukščiams, nes esam šiandien pas Gediminą. Labas, Gediminai. Labas. Ir labai noriu, kad parodytum, kaip pasigaminti. Gediminas yra ornitologas, tai jis žino, ką daro. Tai ar parodysi mums tiesiog pats paprastom priemonėm, kaip galima būtų? Taip, aišku, aš nesu didelis labai stalius ir negaminsiu tokios sudėtingos lesyklos, kurios žmonės patys nepasidarys. Pasirinkau šiandien tokį būdą, metodą, kuo paprastesnė, kad būtų aišku, kaip pasidaryti ir svarbiausia, kad paukščiam tiktų ir patiktų. Tai nuo ko pradedam, Gediminai? Svarbiausia turėti medžiagų. Geriausia naudoti tas medžiagas, kurios lieka nuo kažkokių statybų. Taip ir man liko nuo sandėliuko įrengimo keletą lentelių, tai aš jas ir stengsiuos panaudoti, kad jos nestovėtų liūdnos ir vienišos. Turiu aš keletą dailylenčių, kurios ir bus mano pagrindinė medžiaga šiandienai lesyklai. Šitą panaudosim dugneliui, tada paimsim tokias lenteles, kurias susipjaustysim ir padarysim labai svarbų dalyką, kurį žmonės pamiršta darydami lesyklėlės. Tai yra bartelis. O kam jis reikalingas? O tas bartelis reikalingas tam, kad paukščių lesalas neišbirėtų, kai vėjas pučia, kad mes taupytumėm finansus, neišmestumėm pinigus be reikalo, todėl kad pilame birias medžiagas, sakykime, tokias kaip riešutus, kviečius, avižas, sėklas įvairiausia ir tiesiog vėjas išpusto. Tai tie borteliai yra reikalingi ir svarbus. Pavyzdžiui, vat. O čia, žiūrėk, nėra. Nors ten yra kažkoks plastikinis įdėtas. Yra plastikinis įdėtas, bet čia yra blogas pavyzdys. Čia tokia atrodytų labai puiki graži lesyklėlė ir stogas toks nuožulnus, bet nėra to bartelio. Ir labai palikti maži išpjovimai, kas paukščiui yra labai nedrasu, jisai, kai tiesiog nenori skristi į vidų, nes jisai nemato aplinkos, nemato ir paukštininkis, ar kad jie vaikšto. Todėl čia turėtų būti išpjova daug didesnė padaryta ir bartelis būtinai sudėtas, kad vėl tas lesalas nebirėtų. Tai tą svarbiausia yra padaryti pačioje pradžioje gaminant lesyklą. Tai einam tada. Einam. Klipe yra nemažai likusių pušų šakų, todėl kad ši žiema buvo tokia sunki medžiams ir tiesioginė prasme ir netiesioginė. Ir tiesiog šakos lūžte lūžo ypač pušų ir liko man šakų, kurias aš sugalvojau panaudoti kaip atramas lesyklai, nu, stogui. Tai mes taip ir padarysim. Tai bortelį padaryti. Ką dabar? Dabar padarysim atramėlę stogui. Tokias natūrales, iš pušies, kurios laikys stogelį. Na ką, ir stogas. Taip, mes turim plokščią stogą. O kodėl jis plokščias? Šitas stogas atstos stalo. Stalo paukščiui kėkštai, kuriame bus visas gyrybės sudėtas. Ir kėkštas, jam reikia vietos atskris, nes didelis paukštis. Ir jisai drąsiau atskris nuo to stogo prisirink gyrybę. Ir aš jau viską dėsiu. Aišku, kai sniegas apkristai, aš jau nuvalysiu ir vėl tų lauktuvų jam pridėsiu. Taip, mano stogas yra toks. Ar reikia valyti sniegą, jeigu čia, tarkim, užpustysiu vis tiek? Kažkiek užpustys, reikėtų sniegą vis pavalyti ir netgi, kai paukščius lesinam su įvairiausiu lesalu, reikia, nu, kas porą mėnesių išvalyti lesyklą, nepalikti, ypač jeigu yra atlydžiai ar ne, sušlampa tas lesalas, kad nebūtų ten kokia košė, nesušaltų ir kad nebūtų maistas. Vis dėlto mes paukščiam turim patiekti sveiką maistą, nes švaru, kaip ir mes patys valgom, ar ne? Kaip ir mes patys lesam. jo, valgom nesurūgusi, nesugedusi, taip ir paukščiai, taip pat turėtų daryti, jiems tokį turim patiekti maistą. Jokios jodos duonos, jokių ten kažkokių nuo stalo cepelinų, picų ir taip toliau, ką miesto lesyklose randam. Turi būti sėklos, kviečiai, avižos, minėjau, saulėgražos su lūkštais ir be. Tada mes sulauksim ir žvirblių, ir zilių. Pavyzdžiui, zilėm labiau patinka
su lūkštais, žvirbliam labiau patinka be lūkštų. Tai jeigu nori daug didesnę paukščių įvairovę, tai ir lesalas turi būti įvairesnis. Ir lesykla įdomesnė, keistesnė ir tokia... Netikėtesnė. Kaip ir su šito, man labai patiko, kad tą šaką taip panaudoji, tai čia galima ką, pakabinti kokį lašinį. Taip, lašinį, paukščių piragą padarytą tinklelį, galima pakabinti. Gali čia, pavyzdžiui, šermukšnių kekę, aronijų kekę pritvirtinti prie tos pačios šakos, ar ne, gražiai ir papuošta lesykla estetiškai gražiai atrodys. Paukštis nutups galės patupėti, svilikas toks spalvotas gražus, jisai galės pabūti, pavadovauti visam paradui atskridusiam į lesyklą, nes jisai hierarchijoje tarptų paukščių, kurie atskrenda į lesyklą aukščiausiai vietoje ir žiūri, kaip ten viskas vyksta. Tai kodėl, kam ją reikia nupjauti, jeigu jinai gali tinkamai būti panaudojama. Pas mane dabar ta lesyklėlė yra tokia ganėtinai aukšta, nes aš gyvenu kaime. O jeigu aš gyvenčiau mieste, aš truputėlį pasirinkčiau kitokį variantą. Aš daryčiau ją žemesnę. Tai mieste gyvenantys žmonės taip ir turėtų suprasti, kad lesyklos miestuose turėtų būti žemesnės, kur gyvena karveliai, kad jie ten nelandžiotų varnos ir visą lesalą tiesiog už smulkiosius paukščius nesulestų greitai. Tai kiek turėtų būti? 10 cm, 5? Nu, kokie 7 cm turėtų likti, kad smulkus paukštis lystų didelis, ne. Dar kitas variantas galima dėti tinklelį, bet jo akelės turėtų būti standartinės tokios 5-5 cm. Dar irgi galėtumėm tinklelį apdėti, taip mes apsaugotumėm nuo karvelių. Tai ačiū labai, Gediminai, parašykite jūs komentaruose, ar jūs turite nors vieną lesyklėlę savo kieme, o galbūt kaip tik šiais metais vat, mūsų įkvėpti paimsit ir va tokią susimaistrausit. Tikrai matot, nieko ypatingo nereikia, tikrai galite ir jūs tai padaryti savo rankom. Ačiū, kad žiūrėjote.